atkurta Lietuva švenčia labai gražų jubiliejų. Vyksta labai daug renginių, tame tarpe šiandien pas mūsų svečiuose bibliotekoje Aido 27 skaitytojo aptarnavimo skyriuje vyksta Šiaulių profesinio rengimo centro technologijos skyriaus parodos atidarymas. Bendradarbiavimas vyksta jau gal kokie 5 metai. Mokytojų grupė nusprendė padaryti parodą ir supažindinti Šiaulių visuomenę su savo darbais. Tokiu būdu ir gimė būtent šitas projektas, su kuriuo šiandien ir susipažinome. Džiaugiamės, kad bibliotekoje mes galime parodyti savo mokinių kurtus darbus. Vienas iš jų yra robotai, dar yra atspausdinti gaminiai su 3D spausdintuvu, modelius galima pamatyti vitrinoje. Kviečiame pasižiūrėti parodą ne tik apačioj, bet ir kviečiame į virtualią ekskursiją su QR kodais. Sukūrėm lankstinuką, kuriame galima mobilaus telefono pagalba pasivaikščioti po parodą. Esu šios parodos, na, kaip ir iniciatorė, idėjos autorė. Ir, na, pristatyčiau parodą kaip tokia netradicinė. To mes ir siekėme. Dėl to, kad, na, kaip, nuolatos eksponuoju mokinių darbus, mokinių kūrybą, na, o čia vėlgi tai yra mūsų bendruomenės narių visų kūryba, iniciatyva, išgyvenimai, patyrimai, na, ir norisi, kad kaip praėjo gražus renginys, bendruomenė džiaugiasi, svečiai išėjo, o kad viską pasidalinti tom emocijom ir gražiais mūsų išgyvenimais ir vaizdais. Ir tuomet ir gimė ta tokia parodos idėja. Šioje parodoje dar netradiciškai eksponuojame savo gyvenimo mokykloje akimirkas, įdėdami tokius elementus kaip QR kodai, kuriais šiuolaikinis jaunimas tiesiog, na, gali netradiciškai prieiti ir kiekviename stende esančias temas giliau stebėti. Tai yra virtuali ekskursija.